Nereikalingi žmonės, taip sako besijaučiantis Lietuvoje mokslininkai, profesoriai ir kiti dėstytojai. Aukštųjų mokyklų profesinių sąjungų susivienijimas surengė mitingą prie Seimo. Čia švietimo ir mokslo darbuotojai išsakė priekaištus valdžiai, kurią kaltina visišku dialogo nebuvimu. Mokslininkai ir pedagogai sakė nebegalintis dirbti už tokius mažus atlyginimus, už kuriuos negali išlaikyti šeimų. Taip pat jaučiasi labai skaudinami, kad nėra informuojami apie numatomas reformas aukštųjų mokyklų sujungimą. Planus. Švietimo ir mokslo viceministras Giedrius Viliūnas sakė, kad apie reformą su pedagogų ir mokslininkų bendruomenė kalbamasi, o atlyginimo kelimo pažadai taip pat nėra tušti. Mitingo dalyviai per visą Gedimino prospektą nuo Seimo ėjo iki vyriausybės. Čia juos pasitiko Lietuvos studentų sąjungos nariai, surengė savo demonstraciją, kad pasisakytų už aukštųjų mokyklų jungimą. Pagrindinės problemos yra socialinės garantijos, nes jie yra visiškai neapginti, ta prasme laikinos darbo sutartys terminuotos ir dabar eina iš vis į kviestinius dėstytojus ir po to išeis praktiškai pabaigus visą gyvenimą beveik dirbus, išeis į gatvę su vieno mėnesio išeitinė. Vienas dalykas, antras dalykas atlyginimai, nes atlyginimai yra tikrai maži. Mes nežinome, kas bus. Ar bus uždarytas, ar bus prijungtas, ar bus sujungtas, ar bus reformuotas. Ir mus tai neramina. Manau, va čia ir yra nepatyrimas galbūt mūsų jaunos ministrės. Kalbėjimas visada bet kurioje srityje ir bet kuriuo klausimu ir pats svarbiausia su tais, dėl kurių klausimas priminėjimas. Todėl galima atsitraukti, galima dar kartą kviestis ir diskutuoti ir jeigu reikia 10 kartų kalbėti. Tai yra įsipareigojimai vyriausybė savo programoje, kurią patvirtino Seimas, yra įsipareigojusi pasirūpinti, kad dėstytojai gautų oro atlyginimą, taip pat ir mokslininkai, kad studentams būtų sudaromos geros tarptautinio lygio sąlygos studijuoti, kad diplomai reikštų tai, ką jie turėtų reikšti. Tai aš tai traktuočiau būtent taip, tai yra vyriausybės įsipareigojimai. Ir manau, kad čia nuo mūsų visų sutelkto darbo tarpusavio sutarimo priklausys, kaip jie bus vykdomi. Aš apskritai tokius pasakymus, kad pirma duokit pinigų, o po to galbūt kažką reikia daryti, tai mes ir turim tą situaciją 27-ais nepriklausomybės metais, nedarant struktūrinių reformų ir bandant užkaišiuoti visi didėjantį poreikį pinigais ir skatinant tokiu būdu toliau išsilaikyti neefektyviai veikiančias sistemas, tame tarpe ir švietime, tai yra kelias į niekur, į pražūtį, į tolesnį degradavimą sistemos, kalbant apie kokybę, tai vien pinigų dar papildomo maišo atidarymas ir davimas jis nesprendžia klausimų.